vaizdas iš mūsų nuostabaus viešbučio. Ruošiamės pusrytukus. Nu ką, laikas išsikraustyti. Ačiū šiems namams, kad kokie jie čia buvo mūsų. Bet buvo bent jau kur prisiglausti. Nuo lietaus, nuo karščio, nuo vėjo. Nu ką, einam prie jūros. Sulaukiam pagalbininkų. Padėt viską. Teko greitai susipakuot mum, nes aiškia, Roks labai pavarga čia pležia būti. Išsiskyrėm, na į pušinėlį pavalgyti. Einam pas juos. Mėg valga. Jiem tas karštas turbūt buvo, nes iš karto išvažiavom, nežinau. Nu arba pavarga. Gerai. Žiūrėjom. Vieną klientą paleidžiam namo. Ate. Ačiū, kad pasitiksnom kartu. Iki kitą kartą. Pagaliau grįžom. Nu, tikrai pagaliau. Pavargom. Žiauriai. 2 vairuotojai, 2 automobiliai. Vairuotoja ir mama ir aiškintoja, ką daryti. 4 vaikai ir 2 suaugę. Su 8 kūdikiu, 8 savaičių kūdikiu. Antrą kelionę įvykdėm. Nu, man tai buvo šį kartą šiek tiek lengviau. Jau visai didesnis, jau kažkaip. Jau galiu ilgiau pabuvom, pagulėjom ir pagalbininko biškį yra. Padėję, panešioja daiktas. Nu, yra kažkas, kas pažiūri, kol kažką padarysi. Padėt palapinę jau pastatyti. Tai va, tai jeigu pažiūrėt iki galą, kai seka, paspaus like, parašyk komentarą ir padaryk subscribe. O mes iki kitų kelionių. Bye! Iki.